Labas rytas ir kažkaip mes svarstėm tokį techninį dalyką, reikia mikrofono ar ne, ar girdite mane, aš nesu rėkiantis labai žmogus, bet girdit ir gale. Tai labai gerai, nes mėgstu ir pasivaikščioti, tai bus paprasčiau ir dabar dar mini testas prieš, gerai, viskas vyksta, jo, prieš. Tai sveiki, kažkaip viskas rimtai atrodo, nes anksti ir man pačiam gan rimtai atrodo, bet ačiū Mildai, ačiū CreativeMornings komandai visai, savanoriam ar entuziastam už tai, kad viskas vyksta čia ir dabar. Sapiegoms, tech park ir vienolynai pasirodo, čia yra labai didelis vienolynas, tai čia duoda tą gerą irgi energiją, kaip išsiaiškinam, ir paukščiam ir zuikiam, kurie čia užsuka. Ir nuo ko galvoju pradėti, iš tikrųjų pirmas paveikslėlis, kuris čia dabar bus fone, manau, su nieko nesumaišysite, tai yra keptuvė su pupelėmis, pupomis visomis didelėmis, čia yra pati pradžia, gal 6-7 metus reikėtų atgal atsukti, nes viskas nuo to ir prasidėjo. Tai yra skrundančių pupelių keptuvėje, nes pasirodo, kad visą gyvenimą mėgau kavą, bet užtruko šiek tiek laiko, kad suvokčiau, kad skani kava yra visų pirma šviežiai paskrūdinta kava. Ir šiai dienai tai labai dažnai kartojame savo kavos bare, ne tik aš, bet ir kiti kolegos, kad iš tikrųjų galima į kavą žiūrėti labai elementariai. Ir mes tengiamės nuo to pradėti ir pokalbis, kad kava yra maistas. Tai savotiškai maistas tuo skanesnis, kuo šviežesnis. Tiesa, yra išimčių, ar ne, yra maisto, kurį galima subrandinti ir jis tampa skanesnis, yra daug gurmaniškų produktų susijusių su būtent su išlaikymu, bet kava, ko gero, yra vienas iš tų dalykų, kuriuos geriausiai vartoti, mėgautis šviežiai ir tada turbūt visą tai ir sukelia kažkokį tai malonius aromatus, malonius kvapus ir visą tai gali pereiti kažkaip toliau ir kaip ir šio ryto ar šio mėnesio tema yra beyond, tai yra kas slypi už tos kavos, galima pradėti galvoti būtent nuo to momento, kai suvoki, kad kava turi skaniai kvepėti. Tai okay, sorry. Yeah, all good. Pauzė. Okay. Tai kišenės jau 3 daiktus turiu, tai jeigu nukris kelnes, neįsigaskit, nes be diržo. Bet iš ties kažkaip su kava ir norisi, kad būtų tų pauzių, tai kaip ir dabar įvykusi pauzė, man atrodo, yra natūralu, nes vėlgi pati prezentacija turi struktūrą, bet pasistengsiu kažkaip tai nežiūrėkite kavą taip rimtai, kaip kartais atrodo iš šono, kad mes žiūrime, visgi tai turi būti žaidimas, ar tai bus skonių žaidimas, ar bus įkvėpimų žaidimas, tai priklausys nuo jūsų, bet vienas iš dalykų, ką irgi aš įsivaizduoju ir ką norėčiau neprarasti dirbdamas su kava ką pasakosiu toliau, tai yra tą tokį truputį išlaikyti, žinau, jį vis darosi sunkiau, kuo toliau gyveni, išlaikyti tą vaikišką požiūrį, kuomet tu gauni naują žaislą ir reiškia, wow, kaip faina, ir ta žaislas, aišku, laikui bėgant jau darosi nebe toks įdomus, nes atsiranda kitas naujas, bet man būtų didžiausia bausmė turbūt, kad vieną rytą atsikelčiau ir suprasčiau, kad nebenoriu kavos, tai labai stengiuosi šitą dalyką išlaikyti ir aišku, dėl to smagu, kai yra daug kavos ir reiškia, ir jeigu jo atkeliauja daug kavos iš skirtingų pasaulio šalių, tai kad ir kokios vienodos šitos kavos pupelės yra, atrodo nupieštos, visgi jos yra labai visos skirtingos ir kai suvoki, kad kavą surinkinėja vis dar didžiąją dalimi rankomis žmonės, tai netgi nukritusi bet kuri pupelė, taip kažkaip atrodo, net nejaukiai į tave žiūri ir sako, arba pakelk, arba, nežinau, patrauk mane nuo čia, nes vėlgi mūsų kavos baras toks ganėtinai baltas, tai labai matosi kiekviena numesta kavos pupelė.
Tai iš čia kyla irgi šitam atrodo elementariam dalykui pagarba ir norisi išlaikyti ir tą pagarbą žmonėm, kurie dirbo tą darbą, kad kava iki mūsų atkeliautų. Ir jie atkeliauja žalia forma, tai yra mes ir toliau skrūdiname, tik tiesa nebe keptuvėje, šiaip skrūdinimas keptuvėje, tai pats pirmas kadras yra visiškai realus, visiškai tikras, nes pirmą savo, dabar jau sumeluoti, 15 kg per 3 paras suskrūdinau būtent keptuvėje, tuo metu gyvenau Žvėryne. Ir tuo metu buvau pasižadėjęs, kad sudalyvausiu kalėdinėme turgelyje, jis vyko daiktų viešbutyje, jau nebėra šitos vietos, bet iš tikrųjų, kuomet papasakojau idėją, kad noriu sudalyvauti su šviežiai skrūdinta kava, kuri turės kavos istorijas ant pakuočių, tai organizatoriam patiko, jos įtraukė į bendrą, reiškia, į bendrą dalyvių sąrašą, bet kava vėlavo, kaip ir tai yra normalu, ir vėlavo žalia kava, tai visų pirma, aš nelabai žinau, ką aš gausiu, ir aš buvau pasiskaičiavęs, kad šitam kiekiui, aš norėjau pagaminti 100 pakelių, tai man reikia bent 3 parų, jeigu fiziškai netgi ir su mažai miego tu galėtum skrūdinti. Ir aišku, viskas taip sutapo, kad jos atėjo tik 3 dienos iki, nors ir aš buvau užsakęs labai senai, bet logistika, kalėdų metas, jeigu kas prieš kalėdas ir šventes planuojate startuoti su kažkokiu tai savo verslų idėją, tai startuokite, labai geras laikas, bet laikas tada pasikeičia iš esmės, nes po to sekė dar 3 šventiniai laikotarpiai, tai ir kiekvienais metais vėluodavo. Ir nesvarbu, ar tu užsakysi, pavyzdžiui, rugsėjį, tau vis tiek ateis per vėlai, nes kiekvienais metais kažką ar daugiau užsakai, ar kažką susigalvoji naujas pakuotės ir visa tai stringa ir jautiesi kaip turbūt studentas prieš egzaminą, ruošiesi paskutinę naktį nors ir bandai planuoti. Tai praėjusias kalėdas niekas nebevėlavo ir tai yra 5 metai, kuomet mes darbuojamės ir atrodo, o dar jeigu 2 metus atsuksim, tai atėjo ne tokie buteliukai, nors ne pirmą kartą užsakinėjom ir pasirodo klaidą sugebėjau padaryti užsakymo kodę ir vis tiek spėjomės, nors ir turėjom. Bet tai sukelia irgi tokio juoko bangą, nors atrodo vis tiek darai ir stengiasi jau nebeapvilti žmonių, kurie kažką užsisakė, ką tu kuri. Bet grįžkim čia į tech parką ir ko gero grįžkim vėlgi prie tos vienos pupelės, kurią savo laiku kažkada irgi pasiėmiau, apžiūrėjau ir supratau, kad viskas tvarkoje yra su kavos skrūdinimu, kava kaip maistu, kavos skirtingais skoniais, bet pati idėja kreivos nosės, crooked nose išsiverstų kaip kreiva nosis, tai buvo noras pasakoti kuo daugiau istorijų susijusių ir nebūtinai tiesiogiai su kava. Pats pavadinimas, ko gero, vis dar irgi sulaukiam klausimų, kodėl jis toks yra ne kitoks, kodėl toks komplikuotas, tai Crooked Nose and Coffee Stories, tai buvo iš esmės pirmą sakinį, kurį užrašiau, kuomet nusprendžiau, kad noriu dirbti su kava, tai kad kreiva nosis netrukdo pasakoti kavos istorijų. Tai tikrai yra pirmas sakinys ir šiaip aš jį buvau užrašęs kaip pirmą Facebook kaip eilutę ir jį palikau. Nežinau, ar Facebookas ištrynė tą dalyką ar ne, bet istoriškai taip ir prasidėjo. Nes šitame sakinyje man tilpo idėja, ką aš norėčiau daryti su kava ir labiau ieškojau tos idėjos ar mačiau kavą visą laiką kaip tarsi knygą. Ir tai knygai norėjau, dar neparašiau knygos, bet jau norėjau pavadinimo. Čia irgi gal negeras dalykas, bet iš esmės aš įsivaizdavau ir tebe įsivaizduoju kavą kaip kalbą, kaip kažkokius tai užrašus, kaip skaitoma knyga, galbūt geriausiai, kurioje yra daug skyrių ir kurios aš tikrai dar nesugebėjau visos perskaityti, gal sakyčiau 10% geriausio atveju esu perskaitęs, nes kava yra tikrai labai sudėtinga, bet dėl to sudėtingumo kartais reikia tikrai vaiko akimis į tai žiūrėti, nes kitu atveju labai užsivelsi. Ir kava reiškia, ar tu užuosi ją, ar tu ją pažiūrėsi, gali sukelti įvairiausių kažkokių tai naujų idėjų, naujų impulsų ir čia ir
Jo. Šitoje prezentacijoje labai tinkamas ir vienintelis bus sakinys kava. Man tarsi buvo impulsas ne tik, kad atsikelti iš ryto, nes dažniausiai tai yra suvokiama ir smagu, kad kolegos ir dabar, reiškia, neleidžia užmigti ir reiškia, duoda kavos šitame renginyje. Bet kažkaip tai man to neužteko ir norėjusi į kavą pažiūrėti tokią, kaip vėlgi grįšiu prie to padalyko į kalbą, į kažkokį tai kūrybinį impulsą, kad ir kaip tai pretenzingai skambės. Tai kurti galbūt kažką, ko dar nėra su kava. Tai visų pirma, tai pati pradžia ir buvo, kad buvo idėja sukurti kavą su emocija ir pats pirmasis kreivos nosės mūsų produktas arba kūrinys buvo kava, tikrai su kavos istorijomis, tai tas coffee stories labai tiesiogiai ir atsirado ant pakuočių ir vieną iš pakuočių aš esu padėjęs šito auditoriją ant palangių, vėliau galite apžiūrėti ir nuo pačio pirmo šito produkto ir prasidėjo ir tebesitėse tas etapas, kuomet mes į kiekvieną savo sukurtą produktą žiūrime truputį plačiau, tai yra, jeigu kava pakuotėje, ką dar padaryti, kad ta kava kažkaip tai bendrautų su žmogumi arba perduotų tą mintį, kurią mes norėtumėm perduoti, tai kavai suteikti emocijos, pačioje pradžioje aš pagalvojau, reiktų pasitelkti kažkas trumpas istorijas ir kalbėti daug ilgai ir kartais ne visada nuosekliai aš moku, bet trumpai ir koncentruoti, kas tiktų ant pakuotės, tai neišdrįsiu rašyti ir pasikviečiau pirmąją savo išties kolegę, buvusią bendradarbę, nes apie 10 metų aš dirbau reklamos agentūroje, tai yra Solveiga Mastikaitė, kurios paprašiau ant pakuočių sukurti trumpas istorijas. Pasakiau, kad bus 6 skirtingos kavos, o apskritai tai yra kavos netgi skirtingos ne tuo, kad jos iš skirtingų pasaulio šalių, bet pagalvojau, kad noriu paimti skirtingas kavas iš skirtingų regionų ir padaryti iš jų taip vadinamus lietuviškai mišinius arba blendus, kas irgi tuo metu nebuvo labai sveikintina, nes visas dėmesys buvo skiriamas kiek domiausi kavai, kurios atkeliavusios angliškai tai skamba single origin, tai yra iš labai konkrečių vietų ir mes dabar irgi didžia dalimi jau dirbame su labai konkrečiomis single origin kavomis, bet kadangi visą tą produktą mačiau kaip tokį labiau emocinį, tai Solveiga išklausiusi tas mintis sukūrė 6 istorijas. Vėliau tų istorijų daugiau atsirado, viena iš tų istorijų, kaip minėjau, yra ant pakuotės kaip pavyzdžio padėto, galėsit apsižiūrėti. Ir tų istorijų buvo ženkliai daugiau, tai po kiek laiko mes net nusprendėme išleisti Solveigos knygelę ir ją irgi mes atnešėme. Tai buvo dar vienas pavyzdys, kad mes truputį stengiamės žiūrėti į kavą truputį beyond, kas tai yra tiesiog ne tik kaip į gėrimą, bet kažką, kas suteikia kažkokį tai malonų pojūtį. Ir čia turbūt netgi daugelis, kas ir čia sėdite, dažniausiai, kai kviečiate kažką, einame kavos, 90% sakome, einame susitikti. Tai yra, nesakome, kad einame, išgersime dabar tos kavos iš Gvatemalos skrudinto šviesiai ir sumaltos rūpiai ir paruoštos, nežinau, vienu ar kitu įrankiu. Dažniausiai visų pirma, tai yra tas impulsas kvietimas susitikti. Tai ir jeigu netyčia nutinka taip, pagalvojame, kad neturi ką pakviesti susitikti, visada yra smagu turėti kišenėje mažą knygelę, kuri būtų irgi tokio trumpų istorijų rinkinys. 24 stiklai vitražui knygelė vadinasi, kuri vėlgi istorijos netiesioginė prasme kalbančios apie kavą, bet tiktų prie kavos padelio, nes kartais tu irgi nenori viso romano skaityti prie kavos padelio, arba aišku kažkokį skyrių, bet galbūt užtenka trumpos kažkokios gilios istorijos ir Solveiga Mastikaitė, kažkaip tebe vertinu ją už tai, kad ji gali labai parinkti nedaug žodžių, bet jie turės daug gylio ir vėlgi, jeigu tik įdomu pavartyti, galėsit šitą knygelę padėti ant palangės, ji yra šalia pakelio. Ar ją galima ir paimti, praleisti jo pro rankas, kaip čia jausitės. Tai judant toliau, reiškia, dar kažkaip tai irgi praėjo
pirmieji metai ir supratome, kad irgi norim dar savo kavos istorijom sukurti ir kažkokį tai atitinkamą vaizdą, tai pasikvietėme draugą iliustratorių Martyną Vilimavičių, kuris mums buvo sukūręs pagal istorijas ir šešis atskirius piešinius. Ir čia atrodo vienas iš jų sukasi, bet iš tikrųjų čia jau Karolio Strautnieko sukurta iliustracija šitai prezentacijai, bet pagalvojom, kad dar gal galima tas istorijas ir vizualizuoti, bet visa tai neišvirto į kažkokį tai labai didelį ir sudėtingą meninį projektą, mes padarėme daug atviručių, o vienas iš tų paveikslelių dabar tebėra mūsų kavos bare ir jeigu ten kada užeisit, įsižiūrėsit, rasit vyrą sėdinti jo su kavos podeliu ir pyra. Antrasis žmogus Martynas Vilimavičius irgi kažkaip tai tokį, reiškia, uždavė dar vieną tokią tarsi bendradarbiavimo galimybę su kava ir mes vėliau dar bendradarbiavome ir su keramikais, su Simona Kaunaitė mes sukūrėme pirmųjų kavos puodelių, okay, tik tai tokių įtrūkusių kavos puodelių seriją, tai pabandysiu. Sukti atgal. Gerai, čia toks bus kadras, čia turėjo būti pavaizduoti kavos podeliai, bet yra, reiškia, nutrūkusios linijos. Tai tas kooperavimas jis dar su žmonėm, kurie kažką kito veikia, bet kava tarsi tapo priežastis su jais susitikti ir kurti bendrus projektus. Ir vėlgi, dabartiniai podeliai, kurie atnešti ir padėti ant palangės, irgi buvo sukurti mūsų kaviniai, čia jau yra mūsų pačių sukurtas dizainas ir ieškojom tik tai vietinės amatininkės, kuri dirba su tokiomis senomis, atrodo, medžiagomis kaip molis, bet norėjom sukurti labai, labai lietuviškus podelius, tai irgi galėsite apžiūrėti ir jeigu užsuktumėte į kavinę, tai mes būtent iš tokių podelių duodame gerti kavos. Dar vienas produktas, kuris vėlgi kažkaip galbūt kuriuos stengiamės parodyti, kad ta kava nėra tas toks įprastas karštas gėrimas jūsų podelėje, nesvarbu ar ryte, ar popietė, ar vakare, kad ta kava gali būti dar kitokia, šalta. Gali būti jau brandinta, jau nebūtinai tokia va šviežia, tik sumalėm padarėm ir taip gimė šaltos kavos brandintos buteliukas, kuris mum turbūt daugiausiai dėmesio suteikė ne tik Lietuvoje, bet ir apie jį parašė nemažai ir kavos portalų užsienyje ir keletas dizaino žurnalų, tai mes jį irgi esame atsinešę, tai yra produktas, kuris yra toks gurmaniškiausias mūsų spektre visų kitų dalykų, bet jis sukurtas prieš maždaug 3 metus ir kiekvienais metais mes irgi norėjom dar truputį pasakoti, kuomet galvodom, kokia komplikuota tai yra kava, tai norėjome turėti irgi labai realų pavyzdį ir tas pavyzdys buvo būtent šalta kava, nes mes ją pristatėm per Kalėdas, kada atrodo visą laiką žmonės yra įpratę gerti kažką šilto, jaukaus, malonaus, o mes pasakėme, kad kava dar gali būti ir toks puikus digestyvas ir jeigu jūs prie stalo po vakarienės bent taurelį išgersite šito kavos eleksyro, tai reiškia ir virškinimui tai padės, nebūtinai reikia gerti kažkokius kitokius dalykus. Ir šiai dienai vėlgi ta kava yra ir pas mus kavos bare, bet jau mes ją į meniu įtraukiam šiltuoju periodu, tai yra neužilgo, turėsim jau pas save ir galėsit paragauti, bet jeigu netyčia norit paragauti to produkto, tai mes draugaujame su Switrut restoranu, kurie yra įtraukę į savo meniu šitą šaltai brandintą kavą. Jeigu kam bus kada įdomios detalės, tai mielai irgi papasakosiu, bet taip jį vartojama šaltai, bet jį gali atsirasti ir jūsų šiltame piene, ir ant ledų, ir panašiai. Tai iš visų tų produktų, kurie yra nupiešti, čia yra paskutinis, bet dar atsinešėme vieną savo produktą, dabar uždėsiu bendrinį kadrą, tai yra prieš mėnesį mes sugalvojame ir jau viešai prakalbome apie tokią dar vieną pretenzingą idėją, tai yra sukurti pirmą lietuvišką kavos ruošimo įrankį, pavadinome jį broliu ir idėja buvo vėlgi
Kuo daugiau, tuo labiau mes norime šnekėti apie lietuvišką kavos kultūrą ir atrodo, jos nėra, ji yra auganti, kavos vartojimo kultūra yra, kavinių kultūra yra, tai yra einame susitikti, bet kažkokių labai realių pavyzdžių, kas ta lietuviška kavos kultūra galėtų būti, lyg ir nėra, nes čia dar vieną tokį irgi rakursą pasakysiu, ar ne, jeigu, nežinau, jau nuo kiek laiko visose kavinėse yra espresso aparatai, meniu visą laiką yra espresso įtrauktas kaip gėrimas ir reiškia, žmonių geriančio espresso, iš tikrųjų, jie su kavinė yra labai nedaug, bent jau kiek man teko kalbėti su kolegomis dirbančiais kavinėse, tai vis tiek dažniausiai yra geriama juoda kava, dabar jau gal ir filtruotos daugiau ir žinoma kava su pienu, tai yra espresso galbūt eina kartais kaip pagrindas, bet iš esmės espresso aparatas taip kaip dirbtų Italijoje, kuomet, reiškia, iš kuris ir yra kilęs, pas mus nėra vartojamas. Kitas niuansas, kad mūsų kaip šiauriečių bendras toks kavos vartojimas yra artimas skandinavam. Tai yra, mes pasiemam tą espresso podelį dažniausiai, jeigu ir jau jį užsisakome, ir pusę valandos jį galime gerti. Tai italam taip pat nesuvokiama, kaip nesuvokiamas ekstra ketchupas ant picos ar kiti dalykai, nes espresso gerti reikia per 2 minutes. Tai yra, nuo pat pradžių tai visą laiką būdavo gėrimas, kurį tu čiau pasakai, eini kavinę užsisakai ir čiau pasakai ir porą minučių po to, kai palieki gražą. Bet kadangi mes, manau, čia irgi toks bendras pastebėjimas jau per 5 metus darbo ir bandymas analizuoti, kokią mes kavos kultūrą turime, tai sakyčiau, mes esame visgi labiau šiauriečiai skandinavai, nes pavyzdys yra pa švedus, galbūt kas irgi susidūrė su švedais, yra fika. Toks terminas, kuris yra vartojamas apibūdinti kavos pertraukėlę, bet su draugais, bendraujant ir panašiai. Tai danai lyg ir neturi fikos, norvegai, nu, tokio kaip žodžio naudojama fikos, bet iš esmės tai atitinka lygiai tą patį, ką pas mus atitinka, einame išgerti kavos, dažniausiai einame pasidalinsime naujienomis, kai kam tai cigaretė yra turbūt, ar ne, einame parūkyti irgi, nebūtinai mes jau kalbėsim apie tą tabaką, jo unikalumą ar apie prekę ženklą, kurį rūkome, bet daugiau socialinis aspektas ir žinant, kad mes esame vėlgi labiau šiauriečiai, man atrodo, mums reikia to kažkokio tai tokio šilto impulso, tai kava puikiai tai atitinka ir stimulo, kad atsirištų kalba. Ir ačiū Dievui, ne visada tai yra, nu, reiškia, gėrimai su laipsniais, kad tai vyktų, ryte gal ten ir to nepadarysi. Tai va tas socialinis momentas ir iš to, kur link aš lenkiu, tai iš to, kad mes lyg ir esame įtakoti labai itališkos kavos kultūros, bet jos kasdienybėje pas mus nėra tiek daug, kaip mes galvojame. Ir Italija tikrai nėra viena šalis turinti gana gilę kavos kultūrą. Na, skandinavai, švedai tikrai turi beprotos senas kavos tradicijas, nežinau, kam, kas nustepsit, kas ne, japonai turi labai senas kavos tradicijas ir tikrai japonai irgi negeria tik žalią arbatą ir nevalgo tik sušių, tai yra kava pas juos pasirodė, pavyzdžiui, 15 amžiui su pirmaisiais olandų pirkliais atvykusiais ten, tai yra praktiškai daug šalių, kurios turi apskritai gastronominę savo kultūrą. Paprastai ta kava užima labai svarbią dalį ir netgi jie turi įvairius įrankius tam ruošti, tik žinant, kad ko gero Italija gana arti mūsų yra ir turbūt ir iš istorinių saitų ankstyvųjų, kad vėlgi, jeigu aš neklystu, Sovietų sąjunga gana draugavo su Italija, tai visa kavos kultūra pas mus perėjo, bet galbūt kitas turbūt geras pavyzdys, kaip mes iš tikrųjų mylim itališką kavos kultūrą ir kaip pasaulis myli, tai yra moka kavinukas toks itališkas, kuris yra dedamas ant ugnies, tai šitą dalyką tikrai mes visi turime, bet irgi reiktų jį vartojant, vat irgi kuomet mes kalbamės, tai nežinau, užsukė į kavos barą, tai didžioji dalis žmonių, tame tarpe, tarkim, ir mano mama jį tik pripažįsta kaip kavos įrankį, vartoja, žino, kiek kavos įsidėti, žino maždaug kada nuimti, bet ir tai yra keletas tokių pastebėjimų, kaip kad, pavyzdžiui, italai skrudina tamsiai kavą ir dar deda tokią kavos rūšį kaip robustą, tai tas kavinukas, žinant, kad labai karštas ruošimo įrankis yra,
jis ir skirtas tamsiai kavai. Tuomet mes, kaip vėlgi šiauriečiai, skandinavai, mėgstam švelnesnius dalykus. Ir iš tikrųjų netgi italai, kurie didieji prekės ženklai, kurie atveža kavą į Lietuvą, jie netgi adaptuoja mūsų regionui kavą, nes tos tokios grubios, aštrios kavos, ką mes geriame Italijoje dėl visų atostogo nuotaikų ir apskritai tos kultūros, mes čia negertumėm savo kontekste. Ir tas kavinukas ne visada atitinka irgi savo paskirtį, tai yra labai švelnia kavo ten idėjus, jį išsikraipo sėkmingai, bet tai nereiškia, kad jį reikėtų išmesti. Tai nuostabus daiktas, turbūt vienas iš gražiausių kavos ruošimo irgi daiktų ir populiariausias vienareikšmiškai, tai yra jo yra parduota daugiausiai. Tai kurdami brolį, tai yra savo įrankį, mes pažiūrėjom truputį paprasčiau ir stengiamės galbūt irgi padaryti ir tokį įrankį, kuris labiau artimas mūsų įsivaizdavimui, kas Lietuvoje yra kavos vartojimo kultūra, tai dėl to mes sukūrėme filtruotą įrankį, bet irgi atsisakėme filtruotiem įrankiam labai būdingo dalyko, tai yra popieriaus ir sukūrėme lininį filtrą, kuris yra daugkartinio vartojimo. Tai irgi, jeigu norėsit, galite apžiūrėti ir ar užsukti pas mus atsigerti, tai kažkaip sėkmingai visai mes su juo startavome ir artimiausius metus turbūt ir daugiau dirbsime dabar prie šito įrankio sklaidos ir dabar džiaugiamės, kad ne tik Lietuvoje jį visai gražiai priima, bet ir iš tikrųjų pusėje mes jau jų esame išsiuntinėję po pasaulį ir galbūt irgi, jo, skamba pretenzingai, bet gal kažkaip vis daugiau tai padės ir formuoti mūsų lietuvišką kavos kultūrą. Bet grįžtant ar ne prie laikrodžio laiko ir jūsų čia sėdinčių, norėčiau pasakyti, kas vėlgi arba pagrindinės minties, kava visų pirma yra tas dalykas, tas impulsas, kuris netgi grupiai žmonių susirinkus leidžia kažkokį tai sproginėti naujoms idėjoms ir nebūtinai ar jūs dirbate su kava ar ne, bet kava išties duoda tą impulsą ir susifokusuoti dirbti ir gal daug naujų atradimų yra, reiškia, gimė prie kavos podelio, tai ne. Gerdami kavos puodelį kartais pagalvokite, kad jo, tai gali būti geras startas, reiškia, ir kai kviečiate kažką atsigerti kavos, reiškia, galite gal ir pasidalinti naujomis idėjomis ir kava kartais padės tą sustiprinti, gal sufokusuoti jūsų mintis. O reiškia, kai tos mintis kažkokios tai naujas kyla, tai jo, į tą kavą galima irgi žiūrėti, bent jau mes stengiamės žiūrėti kaip į tokį kažkokį tai laboratoriją, kuri užveda ant naujų minčių ir tai ne tik yra tas techninis gėrimas ar funkcinis kaip koks žadintuvas, kuris leistų tiesiog atsibusti ryte ir užpildyti, nežinau, jaukia ar nejaukia pauzė tarp draugų. Tai bent jau mes stengiame žiūrėti į šitą dalyką taip. Ir vėlgi, grįžtant prie to, kad mes, atrodo, daug darome, daug kūrėme ir norime, kad mus pastebėtų, tai dalis tų mūsų produktų jau yra įvertintų, bet šitą kadrą labai stengiuosi trumpai laikyti ekrane, nes esminis kadras mums patiem yra čia ir išties šitą prezentaciją jau ateina į pabaigą ir čia yra mūsų didžiausias apdovanojimas, tiesa, tos durys turėtų darinėtis užsidaryti, o gerai, pradeda veikti ir atsidaryti. Tai kuomet sakome, irgi kalbame arba klausia, kas mums didžiausias įvertinimas, tai didžiausias įvertinimas, kuomet pas mus grįžta žmonės ir kuriem patinka tos mūsų idėjos, ką mes kuriame. Ir reiškia, netgi galbūt jie praveria duris, ateina su vienomis mintimis, o kava, vieta ir mūsų mintis padeda įžiebti naujas mintis pas kitus žmonės. Tai norėčiau, kad visų pirma, ta kava ir būtų toks geras mediumas, geras impulsas, ne tik mum kažką kurti, bet ir jum, kas sėdite čia ir kas organizuojate šį renginį ir kas apskritai pradedate dieną nuo, atrodo, tokio elementariaus dalyko kaip kavos puodelis. Tai tiek. Norėjau papasakoti, nežinau, ar spėjau, ar nespėjau. Jeigu nežinau, ar tai yra įprasta ir yra noro
klausimams, bet mielai kažką sugebėčiau atsakyti. Kalbame ir kviečiame pasikalbėti visą laiką Šaltinių gatvėje, mes esame įsikūrę kavos bare. Laikas nuo laiko dalyvaujame įvairiuose renginiuose, bet jo, kavos istorijos pas mus gyvos, bet kartais sakom, kad neužtenka kalbėti, norisi kažką ir daryti, tai dėl to ir gimsta kažkokių tai dar produktų ar susijusių su kava. Tai tuo ir norime jūs įkvėpti ir didžiuotis bet kokia originalia mintimi, kuri begimtų prie kavos padelio. Tai jeigu kažkas, jo, ačiū. Jo. Thank you.